O PTV, kas man nepatinka iš kanalo, kai aš žiūriu tas iškarpas, pažiūrėjau 9 minučių 30 sekundžių, tai būna iškarpta iš ilgesnio jų podcasto, tarkim, ten valandą, dvi valandas jie ten kalba ir panašiai. Tai kai jie iškarpa, nu ten dažnai būna, kad pašneka kažkiek apie tai, bet tiesiog blevizgoje. Nu, blevizgoje ir kažką apie tai, arba ten biškiuk apie tai pasako kažką nuomenį, tada biški blevizgoje aplinkui. Nu, toks labai labai nekonkretus dalykas būna. Kita vertus, šia buvo Ignas Vėgėlė laidoj, tipo, ir jisai būtent kalbėjo, tai aš asimenu, kad bus biški labiau kompresuota, tai aš tą norėjau pažiūrėti gerai. Ignas Vėgėlė specialiai žlugdomi nepriklausomi kandidatai. Nu gerai, pažiūrim pirmą, aš įtariu apie ką čia. Jau apie kandidatavimą. Žemaitaitis jau steigia partiją. Šimonytė kandidatuoja kartu su celofanu, kartu su... Ir yra dar paskelbta, Vėgėlė nepaskelbė, bet jau kandidatuoja, kažkur tai ten važinėja. Tada Valdas Tutkus paskelbė, tada... Na, daug yra tų žmonių, kurie paskelbė, Kazlų Rūdos meras paskelbė. Iš vienos partijos jau du kandidatai ateina. Tai aš noriu jūsų paklausti, kas trukdo jums atsakyti savo gerbėjai? Taip, ten, ne. Aš nesakau, kad jūs sakykit čia, va dabar jo, paskelbsim. Ne. Jo, ačiū, Girma Rūta. Iš tiesų, aš gaunu ir laiškų nemažai, kad eikit, darykit, pasakykit. Tai trumpai tariant ir trumpai atsakant į klausimą, mes turime pakankamai įdingą rinkimų įstatymą, rinkimų kodeksą dabar. Vėlgi, kalbant apie rinkimų kodeksą, vėlgi Šimonytė nepasakė, kad jinai kandidatuos, žiūrėkit, jinai pasakė, kad jinai... Partija pasakė. Jo, kad jinai eis, reiškia, į tuos rinkimus. Aš spėju, kad dar ir pareiškinių dokumentai yra nenunešti VRK, tai formaliai jinai irgi dar nėra kandidatė. Ne. Nebent tik tai tiek, kad yra pasakyta aiškumas. Mano atžvilgiu, aš tą aiškumą noriu padaryti tuomet ir pasakyti tuomet, kai būsiu pasiruošęs. Aš nenoriu kandidatuoti taip, kaip kandidatuoja kiti asmenys, tiesiog pasakyti ir žiūrėti, kas gausis. Aš savo gyvenime, kai priimu sprendimus, aš priimu jau juos pasiruošęs, apgalvojęs ir padaręs paruošiamosius darbus. Būnant politinės partijos ar didelės politinės partijos kandidatu, pavyzdžiui, kaip Šimonytė, jie yra daug paprasčiau. Vėlgi dėl to paties, tarkim, imkim, kad ir tą patį finansavimą. Politinė partija gauna finansavimą iš biudžeto, politinė partija gali neribotai, iš esmės, ten tik tai bendras dydis riboja ją, bet iš esmės neribotų dydžių paremti savo kandidatą į prezidentus. Jeigu tai daro nepriklausomas kandidatas, kaip pavyzdžiui aš daryčiau, tai tokiu atveju tai turi būti arba parama, arba asmeninės lėšos. Ir dar, gerbimą Rūtą, perspėsiu, asmeninės lėšos aš netgi negaliu dėti visų lėšų, kiek aš turiu. Tarkim, aš tais metais daug. Aš tikrai pakankamai turiu pajamų ir man, kitaip tariant, man nekai kurie kandidatuoja dėl to, kad gaut pajamų šitą vietą. Tai tikrai man to nėra, mano pajamos yra kitokios, aš viešai parodysiu deklaraciją, aš privalėsiu tą padaryti. Tai aš negaliu net ir tų lėšų dėti. Mano lėšų dėjimas yra pribotas savo lėšų, savo apmokestintų, kurias jau turiu, kurias tai yra pribotas dydžiu, keliasdešimt tūkstančių eurų. Viskas, taškas. Ir, mielas Ignai, susirinkit, iš kur jūs norit. Tai matot, ant kiek yra nesažininga sistema politinė partijų kandidatams, kurie jau yra įteisinti, yra tokie jau partija veikianti ir tiem nepriklausomim kandidatams. Šalia to aukos, pavyzdžiui, iš fizinių asmenų yra pribotos, vėlgi, aukos negali aukoti juridinį asmenį. Gal nieks nežino, žiūrovai, tai tiesiog perspėjau, juridinis asmuo Lietuvoje negali remti. Jūs įsivaizduot? Grybauskaitės. Aš vis dar nesuprantu, ką jis pasiūlys. Nes aš žiūrėjau su Vėgėlė va šiandien, kaip tik įdėjau tą video, kur 2 valandas ten reagavau, kur, jis valandą 20 minučių berkė, kaip viskas negerai Lietuvoj. Ir pasakė, ką turėtų prezidentas daryti. Ne ką jis darys, bet ką prezidentas galėtų padaryti ir ką gal, net ne ką turėtų ten daug kur buvo, bet ką galėtų ir ką turėtų prezidentas pagal savo pareigas, ir savo galės
daryti. Čia dabar vėlgi, viskas blogai, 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 negirdžiu, ką jis ar pakeis kažką, ką jis siūlo tada, kaip jis norėtų, kad būtų, gal čia pamatysim dar, bet, nu, tiesiog tas nepaliaujamas verkimas. Mano supratimu sukurta sistema tokia, o aukos gali būti, žinot kiek, 50 eurų, nuo asmens 50 eurų. Jeigu asmo nori daugiau paukoti negu 50 eurų, jis turi deklaruoti savo pajamas, specialiai dėl to, kad paukot, deklaruot pajamas, ir tada jis gali mokėti daugiau. Kodėl yra šita sistema sukurta? Mes taip pat taip deklaruojam pajamas, ar čia specialiai? Prašau, mano prielada atrodo... Aš nelabai žinau, ką aš čia turiu meni, nes aš nesu kandidatų kojas, bet mes visi deklaruojam ar taip pajamas, aš nelabai supratau. Ar čia reikia atskirai dar kažkaip, dar kartą prieš, nežinau. Labai paprasta. O tam, kad su tokiu reguliavimu yra labai sunku nepartiniam kandidatam dalyvauti rinkimuose, akivaizdu, nes tai yra didžiulės sumos pinigų. Ir kam jinai tą padaryta? O tam, kad nepartiniai kandidatai būtų tokioje situacijoje, kad galima būtų juos visada laikyti ant trumpo, na, kaip čia pavadinti, pavadžio, ar ne, kai kažką padaryti ne taip, kažką iš juridinio asmens gauti, nes iš fizinio asmenų susirinkti pagal tą reguliavimą yra ypatingai sunku. Neveltui pono Nausėda dabar persekio ir, reiškia, bando konservatoriai keltą visą klausimą Seime. Dėl... Ne tik konservatoriai. Ir liberalai, Bakas, Bakas. Taip. Tai čia yra į tai. Tai pirmas dalykas, finansavimas. Gal jis nebuvo nepartinis kandidatas, čia toks klausimas irgi čia yra. Gali būti, nežinau. Tai pirmas. Antras yra, nuo paskelbimo įsijungia rinkimų finansavimo specialus reguliavimai, ir kitaip tariant, nuo paskelbimo įsijungia tai, kad žiniasklaida gali, iš esmės blokuoja tos asmenis, nes paprastai tada yra nustatyti įkainiai, už kiek gali parodyti tą asmenį ir taip toliau, čia VRK taisyklės. Kitaip tariant, nuo paskelbimo esi asmuo yra specialiame teisinėme statuse ir reguliavime. Ir tam, kad tą padaryt, aš kaip, nu, pakankamai gebantis skaityti dokumentus, suvokiu, kad tu turi pasiruošti, bent jau minimumą kažkokį pasidaryt, kad tu galėtum startuoti iš tiesų kaip tikras kandidatas, o ne... Čia mintis ta, kad, nu, vat, kai tu jau paskelbi oficialiai ir tampi oficialus kandidatas, ten... Su pinigais ir finansavimu yra sunkiai ir turi iš pirmo pasiruošti daug pinigų, daug pinigų ir tą kandidatuoti iš karto startuojas, nu, taip understandable, sure, understandable, aš nežinau, nepartinė tiek, finansavimas, nežinau, Amerikoje tragiškai ten skundžia žmonės, tada ateina Bernie Sanders, surenka ten rekordinius kiekius tiesiog žmonių, kad ir po mažai tipo, nu, mažais kiekis, bet surenka rekordinius ten sumas. Tada kažkas ten pasiskundžia, kad per super pakus visokius didelės sumos ten neaišku iš kur ateina, irgi negerai. Nu, tokios tos sistemos, aš tikrai nežinau, kaip kokia geriausia sistema, man atrodo, visos to biškai dingos. Pas mus Lietuvoje ten irgi, nu, kur į merus, kai žiūrėjom, kuris ten kandidatas ten buvo, kur, nu, tipo, ar Benkunsko, ne, Majausko, kažkurio ten kandidato, kur žiūrėjom, kad, o ten iš tam tikro verslinko, iš tam tikro biznio kažkaip ten tam tikra, nu, didelė suma, tipo, nu, bet čia ne verslas kažkaip, o šiaip asmenis, žmonės iš geros valios, nu, kažkaip taip šeidi. Bet aš nežinau, kaip padaryti tą sistemą reiktų, kad skaidriai būtų, aš už kaip bebūtų skaidriai. Bet ta, kad čia, tipo, nu, nereiktų be deklaracijų, random, be lenkas, jodais gali duoti pinigų, čia jau skamba, aš nežinau, nu, čia kaip ir nesiūlo, bet skundžias, kad negali, kad per mažai, kad reikia deklaruoti, tu nori, kad galėtų be lenkas. Tai, tipo, kaip ten čia ten atrašė Uspaskichas, kad ateitų su milijonu ten visokių, aš nežinau, ką jis siūlytų. Aš čia kol kas pasiūlymų nėra tik verkimas, kaip sakau, kaip visą laiką, čia ašarų prezidentas, blet. Reiškia startuoti ir žiūrėti, kas vyks toliau. Bet tai jūs žiūrėkit, aš mano pirmas klausimas tai apie šitą ir buvo, kaip finansuosit šitą kampaniją, nes nu, iš principo čia reikės... Jei dar Nausėda, taigi buvo dėl to, tengi buvo, man atrodo, apie tai ir parašytas tas pranešėjo visas tas apie kažką, apie pinigus, aš neskaičiau, nežinau, apie ką ten buvo, bet lygtais. Dabar Seime mačiau posėdį, nu tą ne posėdį, o mėgina prikeltą visą vėl svarstymą, kaip ten pranešėjus apsaugoti ir panašiai. Anyway. Reikės, na, pasakos, kad Nausėda laimėjo už 300 tūkstančių, čia yra pasakos.
Iš tikrųjų, nes skamba kaip pasakos, nes kainuoja daug brangiau. Gerima Rūta, aš pasakysiu du pinigai. Tokius aspektus į tą, ką jūs sakote. Taip, tai yra, taip atrodo žmonėm, kad tai yra mes iš... Aš nežinau, nori tos reklamos, nereikia tiek dar brangiai tų pinigų turėti. Sukur kelis TikTokus, nuvaryk į Jungle Kingą, gausi tiek exposure, kiek nausėdo neturi. Vat kas čia yra, kas čia kalba? Išrinksim, čia eikit, nereikia tų pinigų, netiesa tai yra. Plakatai, yra pinigai. Plakatai kainuoja, ten visokios... Nausėdai, pavyzdžiui, Maksima visus savo atidavė, visus savo, kaip sako, Bakas sakė, Maksimas staiga atidavė visus išpirktus plotus Nausėdai. Tokie tai, buvo žinot, nu, toksai pasakymas. Gerbiamas Nausėdos finansavimas buvo šeidį, kiek žinau, kiek girdėjau. Bet... Atėjo ne iš niekur, jisai atėjo iš bankų. Ir turbūt sutikime, kad bankai yra labai galinga interesų grupė. Ir turbūt niekas iš klausytojų neužginčis, kad bankai turi didelius pelnus. Praeitais metais turėjo... Jis pasakys kažką, ar dabar verks kaip bankai galingi? Šiemet vėl paskelbė apie tai, kad yra labai dideli pelnai. Ir kodėl taip atsitinka? Dėl to, kad Lietuvoje mes turim 2,5 arba 3 bankus. Nu, vadinkim 3 bankus. Jeigu taip apie tikrus bankus kalbėt, tai yra 3 bankai. Ir visi jie yra tarpusavyje susiję. Jeigu pažiūrėtumėt akcininkus, tai visi yra persipinę per akcininkus ir susiję. Yra skandinaviško iš esmės kapitalo išskyrus, na, du skandinaviško ir vienas per susijęs ką dabar per Amerikos fondus per akcininkus. Ar jis pametė klausimą, ir, ar čia per aplinkui? Skandinavų bankai, mes galim juos peikti, galim nepeikti, jie turi savo kultūrą ir jie ta pačia kultūra ir veikia. Skandinavų bankų kultūrą kalbų? Praktiškai neįmanoma. Galybė ten duos tokias sumas, kad būsto paskolos neapsimokėsimt. Ir jų tokia kultūra yra. Čia negalim jo sakyti, kad jie blogi ar geri. Kiekvienas verslas nori uždirbti. Namėje tokių dalykų nedaro, jeigu, ką jie išdarinėjo. Jo, bet žiūrėkit, jeigu čia yra oligopolinė rinka, o tai yra trys bankai užimantis du... Kas prisimenu, kas klausimas buvo jos? Prasme, holy fuck. Trečdalis visos rinkos. Tai negi, nu, reikia būti bepročiu, kad nepasimta pelna, kuris yra, ar ne? Tai bankai ir pasiema tą pelną, ar ne? Nu, logiškai, ar ne? Ir eikim tolyn. Girdit, bankai blogi, nes pelna turi. Va taip, ačiū. O Lietuva, mano supratimu, nedaro nieko, kad išardyti šitą oligopoliją. Nieko. Aš, man atrodo, jeigu nesuklysiu, treti rinkimai aš girdžiu tuos pačius, tą patį skalambimą. Mes atidarysim čia kitojom bankam, prisikviesim. Ir visi, išeina, nu žinot, nu nepavyksta. Reiškia, IKEA prisikviest, mums pavyksta, mes sugebame ten kokį nors Barclay, ar ne, paslaugų centrą, atidedant pajamų mokestį, jau jo nėra. Uždraus bankus, true. Ir prezidentus iš tikrųjų uždraus, mums reikia karalius. O ne prezidento. O banko pasikviesti mes nesugebam, ar ne? Kodėl? Nekyla klausimas. Mes aš neskaičiau, kad naujas bankas atsidarys Lietuvoje ir actually prisikvietė. Tai man tai kyla labai aiškus klausimas. Taip. Paprasčiausias būdas, žiūrėkit, mes išsidiskutavom tarp su ekonomistais, sakom, žiūrėkit, kodėl nesukuriama sistema, pagal kurią Lietuvos vartotojas, juk internetas dabar visa galis, vartotojas galėtų paimti būsto paskolą iš Lenkijos banko. Kodėl nesukuriama sistema? Taip. Atidarykim rinką, negalim pasikviesti, nieks nenori. Aš nesu ekonomistas, aš mažai nusimanau ekonomikai. Man skamba gerai kiekvieną kartą, kai yra konkurencija. Čia ką jisai siūlo, tipo, atidaryti rinką, kad būtų konkurencija, o nesli man skamba kaip nenusimanančiam, kaip geras dalykas, nu, atidaryti konkurenciją. Ok, sure. Dabar viskas kitkas, aš net nežinau, jis per aplinkui verkia, aš net nežinau, bet aš nežinau. Kai lietuviai pasako, kad atidaryti konkurenciją ten tiek elektros kainom ir panašiai, kažkaip backfire'ina viskas, tai aš nesu tikras dabar, ar tai būtų gera idėja. Bet aš žinau, norėtus, kad jis konkrečiai sugebėtų atsakyti klausimą ir jis pasiūlytų konkrečius dalykus, ką jis darytų, o ne tiesiog verktų, kaip viskas visur yra blogai. Nori čia tvarkoja, atidarykim rinką ten. Negi nepasitikim Lenkijos bankam, nustatytikim kriterijus, kurie turi teisę tokias paslaugas teikti. Man atrodo, nėra noro, gerbiama Rūta. Ok. Jo. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.